iš ko susideda elektros kaina. Kiek kainuoja elektra, mums primena kas mėnesį gaunamos sąskaitos. Norėdami geriau suprasti, už ką mokame, panagrinėkime, iš ko susideda elektros kaina. Iš esmės, elektros kaina sudaro trys didelės sudedamosios dalys. Elektros įsigijimo kaina, elektros perdavimo kaina ir mokesčiai. Elektros įsigijimo kaina sudaro didžiausią dalį visoje elektros kainoje. Šią dalį sumokame elektros gamintojams ir tiekėjams. Elektros įsigijimo kaina rinkoje nuolat kinta. Ji priklauso nuo oro sąlygų, naftos ir dujų kainų pasaulyje, energijos paklausos ir pasiūlos bei kitų veiksnių. Elektros transportavimo kaina sudaro elektros perdavimas aukštosios įtampos tinklais, kuriuos valdo perdavimo sistemo operatorius Litgrid. Į elektros transportavimo kainą įeina ir elektros skirstymas žemesnės įtampos tinklais, kuriuos valdo skirstomųjų tinklų operatorius Lesto. Mokesčiai sudaro trečią elektros energijos kainos dalį. Pirmiausiai, viešuosius interesus atitinkančios paslaugos. Jų lėšos skiriamos remti ir skatinti vietinę gamybą iš atsinaujinančių energijos išteklių, strateginiams projektams finansuoti, taip pat užtikrinti visos energetinės sistemos saugumą ir patikimumą. Kaip ir kitos galutinio vartojimo prekės, elektra taip pat apmokestinama pridėtinės vertės mokesčiu. Reguliuojamiems vartotojams elektros įsigijimo kaina kasmet fiksuojama vieneriems metams.